Barbosa, Rossi, Francisco, Barista, la cirugía en la escuela de la fabrica, han tenido que ser primos de Italia. Doctor, bravo, bravo, ma ce ne sa nulla. Ce sa nasce? 30 metri. Ar ne-i jur. Taip? Nu, 20 de metri. Va, čia tai yra, va, ir matai, tas dekoras visas yra, tik tai jis jau suskūptas jau, va, bet tas konkrečiai dekoras tai išlaikytas. Bet vis tiek, tai yra perkelti, ar jie iš kažkur atkelti yra? Mano manimu, kad iš čia ir laikytas. Bet toj pusė yra, ne, laidoju juos iš... Taip. Taip. 20 metų.